Gerą vakarą visiems futbolo gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienu Top Sport A lygos rungtynių. Turime 16 turą, turime Telšių Džiugą ir Kauno Žalgirį. Tokios komandos susitinka, tai yra turnyro lentelės kaimynės. Telšių Džiugas netikėtai šiame sezone yra trečias. Šiame tokie rezultatai geri nėra kol kas. Tynas Vasiliauskas, Airimas Pilipavičius jaunas, vietinis žaidėjas, šis smūgis į vartus. Pasiant to, kad jie yra traumuoti, bet tų traumų negalėjai numatyti, vis tiek jiem... Kokia klaida? Dangubičius, vienas prieš vartininką ir geras Baturino žaidimo. 102 minutę Nordamasas įmušė ir po mačo Lipskis kalbėjo, kad bandėme susitikimo pabaigoje pademonstruoti tą žemaitišką charakterį, bet pritrūko šiek tiek laiko, šiaip tuo charakteriu tikrai pasižymė. Džiugas šiame sezone dabar yra proga. Ant Kudinovas čia. Išsilaikė su kamuoliu. Perdimas ir tai yra proga, Nordamasas bando klaidinti varžovą. Nieko neišpešė dabar perdimas ir ant Kudinovas vėl sėkmingai žaidžia antrame aukšte, ne pats aukščiausias žaidėjas, kaip vidurio gynėjas. Hiltonas. Dangubičius baudos aikštelėje ir atlieka pavojingą perdimą. Ojojoj. Dabar ataka per dešinę pusę. Ir štai toks darbas gynyboje ralės, bet ataka tęsiasi, smūgis ir šį kartą kamuolys skrieja netiksliai. Veiksmas jau keliasi arčiau. Baturino ginamų vartų, Kočys. Nusimestas kamuolys, smūgis dievui langus. 105 taškai. O čia dabar perdimas ir išmuša kamuolį vartininkas, smūgis ir pelnytas. Įvartis Dangubičius muša įvartį, panašu, kad viskas pagal taisyklės. Būtent taip atsidaro kroatas, pirmasis jo įvartis Top Sport A lygoje sugrįžus į Lietuvą. Išveda jis komandą į priekį po standartinės situacijos. Na ir vėlgi... Čia gražiai žaidžia Kajodė, sugeba susistabdyti kamuolį, atlikti gerą perdavimą ir... Atliks perdavimą į priekį. O čia ir VAR. Oho! Viso gero. Per likusias minutės Armonavičius gali smūgiuoti ir iš toli. Gerą perdimą atlieka, bet puikus vartininko žaidimas. Bet dabar buvo dar sudėtingesnė situacija, nes taip toli kamuolys nebuvo atsileistas kaip Dangubičiaus atveju. Dabar gerai metasi kamuolį į kairę Dolžnikovas, bet neįmuša. Lipskis skaito daug knygų, žinoma, žiūri rungtynes. Tas pats ką tik tavo minėtas Puškarovas. Kova prieš Ankudinovą. Kitoje kovoje išsaugo kamuolį Kauno Žalgiris ir čia galimybė Dolžnikovas. Dar vieno proga, bet vėl puiku žaidimas Baturinas. Dar kartą gelbsti savo komandą, tai kad tęsiasi. Armonavičius atgal, Vosylius muša ir įvarčio nėra. Gal net ir paskutinis telšiškių šansas šiandien. Čia perdavimos, pavojingas, vėl Mikelionis susitvarko. Bet telšiškiai ir galiausiai tai yra viskas. Kauno Žalgiris laimi šias rungtynes, išsaugo savo vartus sausus.